Mes esame jėga, jeigu 11 tūkstančių einame vieną linkmę. Mes norime kultūrinio šurmulio. Mes norime nakties šurmulio. Mes norime dienos šurmulio. Miestas yra šurmulys, kai žmonės šurmuliuoja taip, kaip jie yra čia susirinkę šiandien, šitoje didelėje auditorijoje. Ir mūsų jau yra 4-5 tūkstančiai čia, ir naktį jų bus dar daugiau. Kas mes esame? Mes esame miestelis, ar mes esame miestas? Dar kartą, mes esame kas? Su švente. Kaip gyveni? Kaip gyveni? Varo! Šiandien yra diena, kaip pasitraukia su tema visai vėl ant kojų. Ateik, ateik ir prilaikyk, dar skauda man, bet iš visų jėgų atsistoju. Eina bakuriekai! Nereik, nereikia keršyt tiems, kurie tiek degino, ir tiems, kurie tiek skandino. Tegul, tegul žudys mintis, kad šitaip stengiasi ir mus nevelno, bet mus nevelno. Einam ir tingi, mes einam žemyn, einam žemyn nuo to liūdno kalno. Einam ramiai širdys, nerim gilyn, mes nerim gilyn į pasaulio dauną. Ir tai yra Gediminas Silvonis! 24.55 Gediminas Simutis. Demonai išalkė sielų, vėl ratą suka. Neleis, neleis tave sužeist auksinius skydus. Rožė rankose.